Sveiki, mėly žiūrovai, šiandien 24 balandžio, vėlyvas vakaras, tai 25 greičiausiai video pamatysit, aišku, šiandien tikrai nesumontuosiu, eisiu miegoti, tai pamatysit ketvirtadienį, o ne trečiadienį, bet realiai, ką turim šiandien dienai, kokius įvykius, tai Česi Fjaras kaip ir stabilizavo vieną poziciją, kai kur sustabdytas priešas, toliau pralaužta Očerėjo Vatino kryptis, tai yra Avdijevkos kryptis, įvyko prasilaužimas vis dėlto, rusai plečia savo flangus, tai nėra gerai. Tai tokia situacija, pasirodo atakams jau yra atvažiavę 300 km, tai Dženkoje buvo vis dėlto patvirtino, kad Dženkoje atakavo atakams, amerikiečiai atvežė anksčiau negu buvo pasirašyta parama, tai irgi yra gerai, ai, iš tos ankstesnės, kur ten kažkaip susuko reikalus. Tai va, šiandien tokia situacija, kas fronte, iškart trumpai, aiškiai apžvelgsim. Įvyko konfliktas tarp Lietuvos legionierių, pasakysiu taip, kad aš turbūt pasirinkčiau Obriaus pusę ir palaikysiu jį, kadangi tikrai, kiek matau, tai yra tvarkos apskaita yra, o ten dengia, nedengia, gėrė, negėrė, visi nesusipratimai, tai aš manau, alkoholio bėda, tas pats dėdas yra, nėra šventas, taip, jis yra geras bičas, gerus darbus daro, bet tuo ir naudojasi, tai jeigu geras bičas fronto linijoje, tai nereiškia, kad tu esi superinis gyvenime, kai sakant, tai, kai sakau, net pats girtas yra žinutės palikęs, ne man, klausiau, aš esu mentas, tai sorry, mentas yra mentas, ir visos tos subkultūros panetkės ateina iš jo, kiek aš girdėjau jo žinutėse, ir, nu, negaliu teisti alkoholiko, kai sakau, žmogus yra alkoholikas, turi pripažinti, turi gydytis. Antras dalykas, kodėl automobilis, kiek žinau, buvo atimtas, vien tik dėl to gaila, kad tos problemos nekėlė anksčiau ir leido žmogui tapti žvaigždėjais, pasijuto didelę žvaigždę ir čia galvoju įtaką turiu. Bėda tame, kad jis teisės yra pragėręs Lietuvoje. Jeigu aš palaikysiu dėdą, aš sakysiu, kodėl aš važiuoju čia, kodėl aš padedu čia, aš padedu tam, kad nenusižinėti įstatymą. Taip, aš pats irgi vartoju alkoholį, nuvažiuoju ir fronto liniją, yra to alkoholio, neslėpkiam, jo yra. Išgėriai, būk savo vietoj. Pamatėjai, kad išblaivėjai, viskas tvarkoja, sėsk už vairo, niekas nieko nesako. Pasitikrink ryte, esi pusk, nėra promilių, važiuok. Ukraina yra nulis promilių. Tai nenusižengimėkim, ponai, įstatymom patys, dėl kurių mes kovojam. Tai kam kovoti, jeigu viskas bus lygiai taip pat, kaip buvo prieš tai? Niekas nesuteikė viršenybės, nei vienas apdovanojimas, nei vienas priimtas specialaus žmogaus vizitas, paspausta ranka Budanovo, prezidento, Zelenskio, Zalužnio, jokio skirtumo. Tai yra jūsų bėda, jūs nesat aukštesni už įstatymus. Tai dėl to aš sakau, palaikau šioje vietoje taip, Oblius kaltas, kad neviešino, matomai bandė dengti žmogų, ten iš geros pusės, kad dėdas yra geras, bet, nu, įvyko kaip įvyko, abudu yra gražuoliai, kai aš sakau šioje vietoj, o dėdo tikrai nepalaikau, kad čia bando ant legiono pilt, visi skaldosi, jokio skirtumo. Esmė tame, kad bičas prisidirbės ir reikia už tai sakyti. Ir vienas ir kitas turėtų, vienas turėtų pareikšti, kodėl tai buvo nepraninformuota, o kitas pripažinti taip, aš esu alkoholikas, atleiskit, aš važinėjau, nusižinėjau taisyklėm ir, nu, taip yra. Bet tada, kai sakau, nuopelnai nieko daugiau neduoda. Nepateisina žmogaus važinėjančio be teisių Ukrainai. Įstatymas yra visur vienodas, teisės turi būti, vairuotojo pažymėjimas. Tai va, trumpai tiek apie tai, apie tą konfliktą. O dabar grįžtam prie fronto linijos, tai pirmiausiai noriu padėkoti remėjams, kurie paremėt kanalą, kad jisai galėtų daugiau reportažų padaryti, aišku, aš čia atvažiuoju, daugiau galiu važiuoti, kai sakau, jeigu savo išleidį 1500, ten 300 ar 400 iš jūsų įkryto, labai gerai, reiškia, aš turiu šiek tiek išlaidų mažiau savo asmeninių, labai dėkingas, toliau organizuojam kitus dalykus, nebūtina, sakau, niekam nerodysiu, ką aš darau, ką kiek kam perdaviau, ne dėl to, kad ataskaitos aš nemėgstu šitų dalykų, nes didžioji dauguma yra sukombinuota įvairiais būdais, svarbu, kad gauna daliniai. Dabar buvo pristatyti du automobiliai, blielų pagalbą, sutarpininkauta, jie pristatyti vieną, viskas, visi patenkinti. Toliau, spauskit like. Nežinau, kodėl buvo užblokuoti komentarai paskutiniai, nežinau, nieko neblokavau, vis atblokuoja ir vėl užblokuoja. Kas įsivėlė, reiks aiškintis, kai grįšiu į Lietuvą. Tai tiek, spauskit like, dalinkitės.
prenumeruokit kanalą. Taip, einam prie fronto linijos, kai tik bandau pasileisti būtent žemėlapį, kas bus aktualu būtent dabar, kas vyksta fronto linijai. Kaip ir minėjau, pradėsiu nuo Sinkivkos, kaip tik bandau ją atsidaryti. Štai, Sinkivka, Kupianskas. Čia kaip ir niekas nepasikeitė, stabili situacija, priešas yra išvestas, daug nediskutuokim, prieš tai viskas aišku buvo, kur buvo ką išvesta. Didžiausia įtampa yra Terni kryptyje, tai yra šitoje vietoje prie vandens telkinių. Ir priešas čia daro didelį spaudimą, bet kol kas didelio pranašumo neturi. Bilhorivkoje mestos didelės pajėgos. Čia dabar šitam rajone Bilhorovka, kaip pasakysim, Serebrenskai, Lisničistva. Nu, imkim, bet aš va taip įsivaizduoju šitoj teritorijai. Būna dienų, kad skraido apie 25 žvalgybiniai dronai. Tai reiškia, šita kryptis tampa aktuali, rusams yra skaudi ir jinai juda. Aišku, pasirodė video iš Nasgvardijos vieno brigados, kai skraido po Srebrenską Lisničiusą. Tai tikrai buvo gražus miškas. Čia bent jau tenka kur toliau važinėti. Limano kryptie tikrai gražus miškai, aplinka graži. Iš miško niekas nelykia. Tik tai, kaip sako, kujos ir šakelės turbūt, ar kaip vienas stiebai tie lygia medžių. Žiūrus vaizdas, turbūt ne vienas matė Telegram kanale. Tai situacija tokia. Toliau mes turime Razdolivkoje šiek tiek įsisiautė priešas ir aišku Spirnyje. Spirnyje bando priešas atakuoti, gan stipriai atakuoti, bet ten kol kas neturi jokio pranašumo. Jeigu judant link Bachmuto kryptyje, kaip ir minėjau, šiek tiek stabilizavo situaciją, tai stabilizuota situacija Ivanovskė yra. Čia priešui neleido lengvai taip judėti ir daryti tai, ką nori. Ukrainiečiai stabilizavo situaciją. Dips taip metpė, mes nieko nematysim šitoje vietoje, kaip bebūtų gaila. Kaip matoma, čia šitoje vietoje yra pasikeitimas, bet čia nežymus, bet jau yra pliusas. Yra atkovota teritorija, kaip matom, mėlynas plotelis, šiek tiek ukrainiečiai šie sugebėjo kontratakuoti. Tai nėra viskas taip prarasta, nėra taip tragiška. Manau, kad situaciją dar galima sukontroliuoti iki tol, kol atvažiuos pilnas aprūpinimas. Tai vat nuo to viskas priklauso. Aišku, tikslas yra išeiti čia Sefjaru, užimti aukštumą. Nu ir tada jau prasideda greičiausiai viena iš krypčių, tai yra judėti toliau link Konstantinovkos. Čianai bandyti perimti šitą mazgą transporto, kur aprūpinimas vyksta iš Kramatorsko, link nuo Pakrovsko. Ta prasme, čia jau tampa svarbus mazgas. Ir čia yra ir traukinių mazgas, tai dėl to rašistams yra aktualu išeiti. Aišku, toliau eis link Pakrovsko ir Donetsko srities išeigos, bet čia yra dar viena gynybinė linija, čia galima sakyti trečioji linija, Kramatorskas, Slavianskas. Tie eina jau prie Donetsko srities sienos. Nu, kol kas dar eiti priekį yra kur, kaip sakom, turime ribos, kur atsitraukinėti, jeigu reikės, bet gynyba čia kol kas negriūna, laikosi ir matom, kokiais tempais rašysta eina į priekį. Nebus taip, kad čia vieną dieną ir atsidurs šinai. Teks padirbėti jiems, tiek pat ir ukrainiečiams padirbėti, kad laikyti šitas pozicijas. Kai matom situaciją bendrai fronte, išsekinama taktika, kas visi čia bando įrodyti, reikia priešą malti, permalti, nedirba, kiek be malam priešo, jis vis tiek juda į priekį. Tai vat situacija dabar tokia, vat, būtent yra šitoje vietoje, kad iniciatyva vis dėlto turi priešas, bet neturi didelio proveržio. Klišijevka, Andrijevka, Kurdiumovka, šiek tiek pozicija aprimusi situacija. Čia kažko baisaus nieko nėra, vyksta artileriniai dueliai ir tuo viskas baigta. Toliau pati jauriausia situacija, tai yra, kaip ir sakau, Ošeretina kryptis, kai matom, čia yra išsiplėsta ir realiai priešas plečia savo placdarmus. Tai va, tas placdarmų plėtimas yra problematiškas, nes jeigu jie išsiplės, jie galės ramiai
kovoti ir turėti logistiką. Kai yra siauri, neišplėsti plasdarmai, dar galima atkirsti ir atkirsti apačioj, bandyti flanguoti, daryti manevrą, atkirsti priešą kažkurioje, rasti silpną vietą šitoje gynyboje, tikrai nėra visai įsitvirtinęs, bet čia yra jau manevras. Tai vat apie ką ir kalbu, kad priešas lygiai taip pat dirba išsekinamų būdu, bando išsekinti ukrainiečius ir tokiu būdu veržiasi į priekį. Tai ta taktika galbūt pasiteisina priešui, tai yra ilgalaikė strategija, kai per ilgą laiką tu sekni ir eini į priekį. Vis dėlto reikia galvot keisti apie taktiką ukrainiečiams, nori, nenori, jie privalės daryti. Aš manau, kad jau ir dabar po biškį konsultuojasi su mūsų partneriais apie manevrinę gynybą, kaip atlikti manevrą, kaip manevruoti, ko ieškoti, kad įtakoti priešą mūšio lauke ir priešui nepadarius dėl nuostų priversti atsitraukinėti. Tai šita vieta yra labai sudėtinga, nes kadangi čia yra atšerevatinas aukštumoj ir automatiškai atsidaro, kad jie galės judėti ir vykdyti operacijas, kai matom tas pats bandyti atkirsti žnyplės didelį, daryti apsupimą nuo Chasiv Yar, apsupti Torecką, visą šitą dalį, jeigu čia eis, yra įvairūs variantai. Toliau bandyti judėti per aukštumas link Pokrovsko. Kitas variantas – daryti mažasis žnyplės link Arlyvkos ir uždaryti šitą vietą. Ketvirtas variantas – išeiti žnyplėmis ant Kurachovo ir lygiai taip pat uždaryti šitą vietą ir kartu sujungti Vuhledarą. Tai šiaip variantų, eigos variantų yra daug. Ką dabar darys priešas ir kur pajudės, sunku spręsti, bet matysim. Dabar čia reiktų, kad stabilizuotų Čeretiną, pažiūrėsim, gal pavyks, atvažiuos ginkluotė, atvažiuos amunicija ir visus reikalus šiek tiek stabilizuos. Nesakom, kad perlenks situaciją fronte, laimėsim, bet šiai dienai bent jau stabilizuosim. Aišku, viena, kad priešas nesustos ir kiek jisai nuostolių beturės, jis kol kas juda be didelio vargo, jam negaila nei gyvos jėgos, nei technikos, nei kitų materialinių resursų, kuriuos meta į Ukrainos frontą, kad tik tai laimėti šį karą. Žiūrint Staromajorsko kryptyje situacija vėlgi su paštrėjus yra, bando priešas išeiti link Makarivkos, bet kol kas čia situacija yra įstrigus, niekas kardinaliai yra nepasikeitę, tiesiog vyksta lokalūs mūšiai. Turbūt didžiausia įtampa išlieka vis dėlto Verbuvojos kryptyje, šitoj vietoj, čia priešas bando plasdarmus užspausti, bet kol kas ukrainiečiai čia laikosi ir plasdarmas tas nedidelis vis dar laikosi. Kai matom, per porą dienų jokių pakitimų neįvyko. Jeigu einam į pietus, pietuose mes turime Krinkį, ten situacija išlieka stabili, 60 spartiečių, kaip aš sakau, plasdarmą laiko, priešas naudoja gaukartus, zylus, keikia madera, tas mėto jau nesprogmenis, o šipus, kurie drasko padangas ir priešui neleidžia judėti į priekį. Aišku, yra daug video, turbūt video, kaip tiksliau ne vienam kanale tą patį galbūt video iš lėktuvo, kaip Chasiv Yar yra apšaudomas iš priešo bombonešių. Taip, tai karas, sudėtingas karas, kuris reikalauja didelių išteklių, didelių resursų. Todėl reikia susikoncentruoti ne į asmeninius konfliktus, kaip Lietuvių legionas, ten aišku, legionų ir dar tolikį legiono, ten kiek jų yra 30, galbūt maksimum, nu, iki 50 karių, sakykime. Tai yra idėja, išlaikyta legioną, bet ir be jų yra labiau kovojančių grupių, aš labiau bendrauju su kariais fronte, tie, kurie kariauja daliniais, dalinių vadais, neslėpsiu. Todėl su kariais yra sudėtinga palaikyti ryšį. Antras dalykas, kariai nemato realaus mūšio lauko, mato tą savo situaciją, kaip ir dieda, sakykime. Jisai taip specialistas gali padėti nuimti, bet jisai nemato viso paveikslo, nes jis tengia to paveikslo išdėstyti. Svarbiausia reikia, kad jis yra teisus, nes jisai turi patirties, jisai matė besilydantį metalą. Jeigu aš mačiau vis besilydantį metalą, tai aš būčiau negyvas. To neslėpsiu. Fronte aš nuo 14 metų, visi tai, kas mane žino, puikiai žino, dalyvauta Širokino operacijai, ilgą laiką dirbta ir su dronais iš Avdyvkos buvo skraidyta ir visa kita. Tai man pasakot, kad neišmanau, nežinau, geriau patylėti yra. Dar, kai sakau, kai jūs
valgėt valdiškus pinigus, žiūrėtės į savo kišenę valdiškose darbuose, kaip visi turėjote. Aš jau čia važinėjau už savo pinigus ir dirbau su žmonėm kaip savanoris, nors iš šiai dieną aš atlyginimų šią negaunu. Aš važiuoju kaip savanoris, atidirbu, išvažiuoju. Apie tai manau, kad bus galima pakalbėti kažkada, tai po karo. Dabar net informacijos, kai kurios negalima paskleisti, papasakot, kas yra daroma, kaip daroma, tegul priešas geriau galvoja, kad jisai laimi, bet daug dalykų yra tikrai daroma, daug patariama ir aš matau, kad daug kas keičiasi. Išgirsta mus kaip savanorius, tokius, kurie turi karinę patirtį, kurie gali patart. Ir elementariai mes matėm daug video, kada būdavo ant šarvuočių važiuoja kariai, mes tuo klausimu stipriai diskutavom su vadais. Ir matom šiai dienai, situacija pasikeitė fronte. Atvažiavo vakarietiškai į techniką, iš pradžių buvo ant šarvų, dabar ar matot ant šarvų judančius ukrainiečius? Nemato. Įtikinom. Mes įtikino partneriai. Tai yra ilgas darbas, bet pasiektas rezultatas. Geriau mažas rezultatas ir geri įspūdingi veiksmai. Tai va, dėkui dar kartą, kad stebit kanalą, remiat. Spausdami like, prenumeruodami, aišku, kas prisidėt per Contribee, labai dėkingas. Paremėt šitą projektą ir iki sekančios apžvalgos. Sekmadienį bus savaitės apžvalga.